Labas rytas, arba jau labas pietus. Palikau Tautvilo namus. Tautvilas apsirgo šiandien. Po to nuėm į rūsį pakuotis mano daiktus ant dviračio. Kažkodėl nuleido padangą mano priekinę. Po to radom priežastį, kažkoks akmenukas įstrigo, kol aš maliausi rūsį tenais. Tai dabar dar padangą pasikeičiau. Viskas gerai, bet laiko kainavo. Ir paliekam Hamburgą. Ir lekiam į Berlyną. Hamburg domas, tai čia vakar ir buvom su Tautvilu. Šitas supynės nėjom, nes privalgėm, tai po to galvojom, ai gal nereikia išvengti tai turinio. Bet buvo vis tiek velniškai smagu su lanku pašaudyti. Hamburgą palikau už nugaros, o dabar truputį paliupę pavažiuosim. Paliupę arba kanalą visą laiką smagu važiuoti, nes visą laiką takas tiesus, be jokių sukilimų. Žodžiu, autostrada dviratininkams, tai junkai lėki, tai lėki. Kau pastebėjau, kiek aš čia keliauju toj Vokietijai, kad vokiečiai žiauri mėgsta tas visas gamtinės dekoracijas, išsipuošti savo kiemus, daug visokio minimalizmo, daug detalių, daug visokių krumelių, nežinau. Man kartais atrodo visko per daug smulkiai ir visko per daug. Tiesiog anglai šiuo atžvilgiu man atrodo biški paprasčiau ir gražiau susitvarko kiemus. Bet aišku, kaip kas, kiti labai subtiliai ir gražiai pasidaro, bet kiti tai tiesiog tiek užsikiša kiemą, kad nu nieko visiškai nesimato ir nieko nesupranti, kas ten yra. Silinoja biški. Susislėpiau po pušelę. Šuniukas, kaip sada. Kadangi Tautvilo šiandien ryte nenorėjau užgaišinti, tai ir vlogo nesumontavau. McDonald's už 20 minučių. Mano apsimoka jame sustoti, pasidaryti tai, ką reikia. Tada bus vakaras laisvesnis. Šiandien daug nenuminsiu, nes pradėjau vėlai, beveik 11 ryto. Tai čia jau man vėlokai. Na, bent žiauriai nepila lietus. Vokietukai visur tvarkosi, valosi langus. Aš irgi apsivaliau. Blizgat viską beveik. Beveik blizgat viską. Jeigu Google Maps'as nenuves per tešlinės, o panašių tokių taku, tai manau ilgą laiką išlaikysiu tokį švarų dviratį. That's right. Nu va, štai jis. Nu va, kol susimontavau video, kol įsikėliau į YouTube'ą ir sutemo. Visiška tamsa. Minam toliau.
kartais apsimoka ilgiau McDonald'e pasėdėti. Va, nustoja lyti, sausiau iš karto. Bent nešlapis atvažiuosi į mėgojimo vietą. Na, bet aišku, niekad čia nežinai. Mašinų beveik nėra, takas geras, lapų irgi nedaug, pats tas, kokį reikia daugiau, kad netgi nelyja. Super. Svarbu, koks briedis neišoktų ant kelio. Tiesą sakant, tokios situacijos dar nesutarėjęs, kad kažkas stovėtų ant kelio iš didesnių žvėrių, ar kažkas iššoktų. Na ir žinoma, gal nereikėtų tokių situacijų. Nes kai dabar šlapia gan, slidu, tai tiekščiausi turbūt tiesiai į gyvūną. Per šitą kelionę būsiu aplankęs 14 šalių. Bum, žiaur, kaip pagalvoju. Tikrai daug. Be užbombinimo buvo 9 šalis, bet kai jūs užbombinot ir parinko trečią maršrutą, tai gavosi bendroje sumoje 14 pasaulio šalių. Nice. Sakyčiau, kaip su dviratuku, visai neblogai. Atvykau į savo mėgojimo vietą, radau čia tokį parkelį, miškelį, dešiniai pusėje teka upė, kairiai pusėje yra tam miestelis su užtvanka tokia nedidelė. Ir prie Google Maps'us pasižiūrėjau, kad čia visai faina tokia vietčiukė. Na, aišku, gal šiandien atrodo dabar kaip iš siaubo filmo. Bet šiaip visai neblogai. Va, dviratis stovi. Ir dar prieš kokius 5 kilometrus sustabdė mane policija. Šiaip važiuoju. Ir žiūriu, prieki mašina važiuoja ir vis lėtina, sustojo, papypsino. Ir aš ir sustojau, žiūriu polizai. Ir kažką pradėjo vokiškai išnekėti. Sakau, please English. Nu tai paklausė, matu čia jau. Gan vėlus toks metas gavosi ir gal jiems buvo įdomu, kur čia aš važiuoju apskritai. Tai paklausė, kur važiuoju ir aš taip plemočiai, aš tai nežinau kur, tarpas mes čia sekantis miestelis, aš tiesiog ant Google Maps užsižymėjau šitą vietą. Ir taip sakau, ai, iki kito artimiausio miesto. Tai jie pasakė pavadinimą, bet aš taip, jo, sakau. Tai sako, ten ir miegosi, jo, sakau. Bet taip irgi, tai biškį susimėčiu, nes, nu, aš negaliu sakyt, kad jo, čia va kažkur nusimėsiu palapinę. Nu, nes Vokietijai nelabai čia tas leistina. Ir pato paklausė, ar turiu šviesą ant nugaros, ta prasme, raudoną. Nes jie turbūt nepastebėjo. Jie galvojo, kad ant dviračio nugarą atsukau, va, sako, viskas gerai tada. Sako, iš kur esi, sakau, Litauvien. Sako, su dviračio dvariai. Jo, sakau. Tai žodžiu, dar pasakiau, kad bandau, nu, tarpsme, bandysiu dabar grįžti į namo iki kalėdų. Tai šitas sakinys visą laiką kažkaip visiems suminkština širdį. Sako, okei. Ir viskas, išsiskyrėm. Ai, dar vakar minėjau jums, kaip mano lopai laikosi palapinės. Tai parodysiu. Nu va. Gerai, šiaip ką žinau. Vakar naktį gerai atlaikė. Nei kažkas aplinkui šlapia buvo, nei ką. Tvirtai laikosi. Liuks. Laiko. Tikėkimės, iki Kauno atlaikys. Plemočkai jau senai tokių žvaigždžių nemačiau.